Labas vakaras, dar kartą esu Aivaras Lyka ir pradedam pirmą kartą aš šitą paskaitą skaitau, kurią pavadinau tauta, nes turėjau tokiam didytoj sodelėje skaityti iš tikrųjų tą paskaitą. Ir jie norėjo kitos temos negu įprastai ir aš tiesiog pagalvojau, galbūt laikas metas yra pakalbėti apie tauta, nes iš to, kas vyksta aplinkui, iš to, kaip mes judame, kaip mes maštame, panašu, kad yra kažkokie tai kamščiai, kaiščiai, kur tiesiog noriu peržvelgti. Ir ta paskaita yra dviejų dalių. Tai pirma dalis bus daugiau apie tai, ką mes praradome, apie tai, ką užmiršome, apie praeitį daugiau. O antra dalis bus apie tai, kodėl mes esam nūdienoje, kodėl mes visą laiką, kaip Sizifas, susiduriam su viena problema, su antra, trečia ir jos nesibaigia ir tauta mašta. Tai buvo laikas, kai augo. Tai šiuo atveju bus dvi dalis, kita dalis kitą savaitę. Ir jos labai visiškai skirtingos. Tai šiuo atveju aš noriu pradėti nuo eilėraščio, kurį pats verčiau. Čia yra iš mano knygos, antros dalies, trijų dalių knyga. Ir čia yra Sigirdrifa, viena iš pranašių. Jinai yra aprašyta Edo sagoje. Tai saga ir pasaka yra sakmė, siekimas ir panašiai. Tas pats kalbiškai, tai aš tiesiog išverčiau, kai jinai įeidavo, jinai išliko, buvo dainuojamos sutartinės ir jinai štai šitas eilutės padeklamavo. Ir aš galvoju tiesiog nuo tų eilučių pradėti mūsų susitikimą. Ilgai megojau ir sapne ilgai buvau, ilgiausiai užkeikimai glūdi žmonėse, suvaržė Odinas taip mane, kad išlaikyčiau slaitą sapno. Pasveikink dieną ir dienos vaikus, pasveikink naktį, žemę, pažvelk su padėka į šią dvejybę, palaimink mus, nes mes čia esam. Pasveikink Aesirus, pasveikink Aesirą, pasveikinam tave, motulę žemę, suteiki mylimiesiems dviejybės dieviškus žodžius ir išminties ir gydamos rankas, kol esame gyvi. Šito mylutėm apie 1000 metų, 1100 metų. Ir aš va tą dviejybę viena naktis patalpinau būtent kaip ir 4000 metų paveikslėlis, šia kairiai pusė yra dvi gyvatės. Persipinusios diena ir naktis, ar ne, Ahura Mazda čia skaitosi vaizduojamas ir tai yra augti ir mašta. Vienu atveju auga diena, kitu mašta naktis, kitu atveju auga naktis ir mašta diena. Ir aš noriu, kad mes pasinertumėm lietai į tą sąmonę, kurią aš iš tikrųjų vėliau nagrinėsiu Agliai Žalčių karalieniai, bet šiandien tiesiog tokių taisyklių tvarkos galbūt pabandysime susipažinti su tomis dalimis. Taip, ir sekanti dalis tai yra, kad mūsų iš tikrųjų, jeigu mes atidžiau pažiūrėsime į kasdienybę, į tas problemas, su kuriuom susidurėm, kurios nuolat kartojasi. Vienu atveju ekonominės, trečių būtinės, septintų dar, bet jos yra nuolatinės. Ir yra tokia savoka, kaip istorinė amnezija, būtovės užmarša, kur galima sakyti, kad iš istorijos vienintelė dalyko, ką mes galim sužinoti, tyrinėdami ją, kad mes nesimokinam iš istorijos. Lietuviška istorija yra būtovė, tai mes turime būtovės užmaršą. Ir ta būtovės užmarša atsispindi, kad mes nebeprisimenam, kas mes esam tokie. Mes nebeatspindime, kaip mėnulis, pavyzdžiui, atsispindi dėl to, kad saulė šviečia. Mes iš tikrųjų pradedam atspindėti ne tai, kad mes esame. Kas, kažkutė, nu. Taip, prašau,
Rusiška. Gal galima užbūtinti toj. Ačiū. Neseniai bus mūsų naudojas. Taip. Ir štai ta būtovės užmarša, tai yra labai akivaizdi, yra mūsų prisiminimai, mūsų tautos prisiminimai yra pakeisti svetimais. Ir todėl mes daugiau žinome, kaip arabų klajokliai žudė nemielas Jahvei tautas dykimuose ir svajojo apie sodą. Ir mes nieko beveik nebeprisimenam, o tai, ką prisimenam, yra perpasakota kitų dažniausiai, kaip sode gyveno mūsų protėviai. Ir dabar mes iš tikrųjų net vardai, jeigu mes pasižiūrėsim didžioji dalis, žodžiai, kalba yra ne mūsų, o mes galime atpažinti krikščionišką, kurio yra surišta su latiniškąja arba graikiškąja, bizantiškąja kultūra, islamišką su arabišką, komunistinę su irgi panašiai ir taip toliau panašiais dalykai, mes, kurią aš vadinu nacija, tai yra tautos priešingybė, ir pabandysiu tai atskleisti. Tai va, ta istorinė užmarša labai atsispindi labai paprastam dalyke. Žiūrėkit, kiek mokesčių mokėtojų pinigų Lietuvos istorijos institutas, valstybinės kitos institucijos skiria, pavyzdžiui, Vatikanui priklausančiam nekilnojamam turtui, tai yra bažnyčios šiuo atveju, ir kaip jos atrodo, ir galite pasižiūrėti, kaip mūsų piliakalniai atrodo. Piliakalnis tai yra lietuviškas paveldas, o lietuviškas turtas, priklausantis valstybei, šiuo atveju bažnyčios, tai yra Vatikanui, net ne Lietuvai, o Vatikanui priklausantis nekilnojamas turtas. Ir pažiūrėkit, kaip mes šitą remiam. Tai yra, kai mūsų prisiminimai pakeisti, mes atrodome kaip tas kempinukas plačiakelnis su visokiais burbulais, kur vienas burbulas miestų įkūrimo šventė, trečia raštijos atsiradimas, ketvirtas pirmo miesto tenai pastatymas, trečias dar koks nors bus Iljičiaus lemputė įsukta ir šviesa atnešta, tai žodžiu, tokių burbulų pilna ir mes visiškai pasimetę ir tame pasimetime mes prisimenam ne save, ne savo Lietuvą. Ir kieno tada kelnėse ta valstybė, kaip kas, ir mes pastoji gaunam guzus ir pastoji pasimetę. Ir aš tada trumpai tiesiog pabandysiu tokią įprastą mano jau apžvalgą pradėti nuo maždaug 12 tūkstantmečių, kur būtent Eglė Žalčių karalienė, aš apie tai galbūt daugiau pasakosiu, čia aš tiesiog prabėgsiu paviršim. Tai yra vieta, be kurios istorijos negalim pradėti, Gobekli Tepe, tai yra apie 12 tūkstantmečių atgal, čia atrodo nuo taškučių, keturkampinai paminėta, Turkijai, Anatolijos regione, Antalijos prie Sirijos netoli. Ir ten yra žemdirbystės pradžia, čia apačioj, kur matote tas kolonos, kai kurios sveria po 500 tonų. Ir kaip matote, skulptūros yra išraižytos tame laikotarpyje, kai visi įrankiai buvo akmeniniai ir paveikslus, kai rodo, tai visi su kailiais vaikščiojo ir su tais akmeniniais plaktukais 50 tonų smiltainio blokus. Va, sugebėjo meną sukurti ir maža to, tas menas, to šventyklos, monolitinė architektūra tęsiasi ten apie 100 km panašus statiniai ir panašiai. Ir visur, kur ten randa, tai yra deivės motinos skulptūrėlės, moteriškos dievybės tiesiog perpildyta. Jeigu vyra randa, tai jisai būna panašus tik tai falą kažkiek tai ir daugiau nieko tenai funkcijų kažkokių tai nėra. Ir va čia aš tiesiog noriu parodyti, kaip ta žemdirbystės kultūra, kuri visi genetiškai grūtai, pirmieji naminiai gyvūnai, kaip avis, oškos, karvės, kiaulės vėliau, iš tos erdvės ir pajudėjo. Tai pagrindinis visgi taškas yra prie ežero, kuris buvo Juodoji jūra ir čia va apie 6700-6400 metai prieš Kristų, vat visa šita kultūra išsikėlė į dabartinę Bulgariją, Serbiją, Rumuniją, jeigu čia pasižiūrėsim viršui, Vengriją, Moldaviją ir Ukrainą. Tai yra, jinai išskirtinė tom, kad tai yra moteriška.
apie arijus, kadangi mes pereisim, tai yra vyriška kultūra, ir prie to aš nesustosiu, prie to daugiau prie eglės ir žalčių karalienės. Tai šita kultūra, Vinčios, tokie pavadinimai, Marija Gimbutienė pagrindė tyrinėjo Vinčios, bet yra dabar atrastos dar papildomas, Koros, Chryso, jos ten įsikūrė ir suklestėjo maždaug 6400 metai prieš Kristų. Iš Kaukazo pusės yra vajoda rodiklė, jeigu jūs pasižiūrėsite, čia yra žalia, raudona ir mėlynos. Tai juoda jau yra atitrūkusi nuo tos pirminės kultūros, nors reikėtų tai vadinti ne kultūrą, atsiprašau, o civilizaciją. Kultūra tai yra, reiškia, civilizacijos kažkokios tai dalis arba reiškinys. Šiuo atveju aplinkui dar nebuvo nei egiptiečių kultūros, aš jos nebevadinu civilizacija, nei šumeras kultūros. Šumeras ir Egiptas yra šitos civilizacijos kultūros arba subkultūros. Archeologiškai, istoriškai, nes pirmieji metalai yra būtent Vinčios, Koro, Chryso kultūroje ir panašiai lydomi. Auksas pagaliau Egipte pas Tutanchamono, aišku, čia vėlesnis laikotarpis, bet ir ankstesniam tai yra iš dabartinės Rumunijos teritorijos ir panašiai. Tai yra, tai va šitoje erdvėje, ta moteriška, kadangi žemdirbiams reikia derlingų žemių, tai jie šitoje vietoje ir apsistoja ir čia išsiskleidė kaip Bojano kultūra, Vinčios, Tarcevo, čia kas domisi istoriją, prašom. Ankstyvasis neolitas, kai visi akmeniniais kirbukais vaikščiojo ir darūbų ir panašiai, kai rodo paveiksliukai, tai šitoj erdvėje jinai įsitvirtina su visa metalurgija, su raštyje ir panašiais civilizaciniais dalykais, kurios perima jau Šumeras, kurios perima Egiptas, tai yra Šumeras ir Egiptas yra kultūros, čia mes susiduriam su civilizacija. Ir jinai sunyksta apie 2500 metus prieš Kristų. Taigi, dabar iš karto aš taip lietai einu link Arijo, aš tokią trumpą apžvalgą erdvės. Kukutenė Tripolės civilizacija, tai yra, va, tos, tai yra bendrinė, jinai tenai tik tai kinta tobulėja, įsitvirtina, čia va, toks Tripilė arba Tripolė, pats kampinis kraščiukas, tai yra Kijevo. Netoli Kijevo, ta Tripilėje. Tai va čia yra 5200 metai prieš Kristų stovėjo miestai. Suskaičiavo apie 40 kažkur tai suvirš miestų. Aš parodysiu archeologinius duomenis, viskas kaip tie miestai atrodo. Apie tai bijo kalbėti, nes mitas apie Šumero ir Egipto civilizaciją šitų mokslinių faktų akivaizdai tiesiog sužlunga. Tai šitai erdvėje taškais raudonais pažymėti miestai, kuriuose gyveno nuo 20 iki 70 tūkstančių gyventojų. Šitai erdvėje 5200, 4000 maždaug yra prieš 6 tūkstantmečius, prieš 7 tūkstantmečius. Buvo miestai nuo 20 iki 700 tūkstančių gyventojų. Tai va čia yra tie mega didieji miestai. Šumerė, priminsiu, Egipte nestovėjo niekas. Buvo kaimai moliniai, kur stovėjo 100 gyventojų, maksimum 200 gyventojų. Tai va čia yra vienas iš miestų, atkurtas archeologų. Standartiškai, nuo 25, bet kaip aš minėjau, yra keli milžiniški. Tai čia šitame mieste būdavo apie šiuo atveju 3000 statinių, iš kurių jos nevadina miestais, mokslininkai kol kas jos vadina gyvenvietėmis. Nes miestai atsirado tik Šumerė ir Egipte, kaip aš minėjau. Tai šį čia, ta erdvė, kuri yra Europoje, iki Šumero ir Egipto aplenkė porą tūkstantmečių mažiausiai stovi miestai, kur tam, kad šitas su 46, sakykim, tūkstančiais grubiai, ar ne, jau nekalbant apie 70, jau 20, jau 2000 gyventojų turi būti ypatinga infrastruktūra. Tiek kanalizacinė, tiek
vandens tiekimo, vandentiekis, tiek maisto tiekimas, nes tu nepavalgysi tenai. Ir, žodžiu, tai įspūdingas dalykas, apie jį niekas beveik nekalba. Tyliai mokslininkų rate tik tai šitas yra aptarinėjamas. Ir čia yra archeologų būtent atkur, ne, tiesiog kasinėjimų, aš turiu visą medžiagą, čia yra tiesiog fragmentas iš jų darbų, kuriame jie tiksliai net namus apibrėžia raudonai pažymėti. Mega, tai yra didžiuliai bendruomenės namai, kur mokslininkai iš pradžių neigia, kad čia, todėl gyvenvietė, kad neturi šventyklų, arba todėl, kad neturi kažkokių tai ritualinių paslaugų tenai, arba suėsėjimų, suėgų pastatų. Dabar atrado tos namus visus, tai yra mėlinai pažymėta, geltonai ir raudonai. Ir toliau dabar jau, sakau, kai susiduri su istorinė amnezija tyčia palaipama, tai nežinau, labai liūdna pasidaro, kaip prieš mokslinius faktus. Ir milžiniškos jėgos metamos diskredituoti, netgi jeigu tu apie tai pradedi kalbėti. Tai va, tiesiog čia yra iš archeologų kasinėjimų, tiksliai su koordinatėmis, kiekvienas namas aprašytas ir ten vienam name galėjo gyventi kaip šeima, galite įsivaizduoti, čia standartinis lietuviškas kaimas su tais medinukais, bet kaimas 46-50 tūkstančių gyventojų, 20 jau yra ne kaimas, o miestas. Taigi, aš lietai dabar nuo matriarchato, ten buvo matriarchatas, nes visur namuose yra randamos deivių skulptūrėlės, yra tam didžiajam, tose didžiosiose namuose buvo rastos deivės motinos susėdusios į tokį ratą, gal aš Eglė Žalčių karalieniai šiek tiek parodysiu. Tiksliausiai, ką aš esu radęs apie matriarchatą, net yra ne Marijos Gimbutienės, bet Bahofeno šveicaro tokio 1061 metais išleistas istorinis toks veikalas apie motinos teisę. Ir jisai ten tiesiog pažiūri žmonijos raidą. Tai pirminis yra matriarchatas kaip natūralus reiškinys. Pradžioje, tai vat šamaniniai kultūrai, pavyzdžiui, jeigu imsime čiukčius, ar imsime Australijos aborigenus, ar Afrikos kokios gentis primityvės, ar Amazonės džiunglių, ten santokos nėra, jokių vedybų nėra, yra tiesiog lyčių santykiai ir po to viskas bendra. Toliau. Kai atsiranda tos megastruktūros kažkokios, tai atsiranda maisto pertekliai, gyventojų gausa, tada prasideda natūralus toks įprastas santykių reguliavimas ir tada lengviausiai remtis motinos liniją. Nu, ta prasme, kad kai nėra jokių santokų ar ką, kieno vaikas pasako mama ir tas vaikas paveldi tos mamos pavardę. Automatiškai moteris tampa svarbiausia ir tokiu būdu kuriantis žemdirbystės pasiekoj gausėjant gyventojams ir atsirandant realiai civilizacijai, kuri, kaip aš minėjau, atsiranda visgi Europoje, persikėlus iš Mažosios Azijos, iš Turkijos. Ir tada pereina į matriarchatą ir ten centras automatiškai tampa moteris, nuo kurių viskas priklauso. Galiausiai, kai atsiranda daug tokių centrų, tarpusavį prasideda karai ir ten tampa vyrai svarbesniais. Ir būtent šitoje teorijoje Marija Gimbutienė beje vystė, apie tai mažai kalbama, beveik iš viso nekalbama, pirmą kartą turbūt jau pas mokslo domintas išgirdo. Tai aš stengiu, kiek įmanoma, kad ta paskaita nebūtų mokslinė, bet gal pavyks. Tai va, dabar ta kultūra, Tripilės, Vincos, šitoj erdvėj, Balkanų iki pat praktiškai Baltarusijos teritorijos, iš kurios kyla būtent vyriška, vadinama Jamnaja, arba Kurganų. Būtent Marija pirmoji, va šičia tai Marija Gimbutienė pirmoji iškėlė šitą Kurganų teoriją, hipotezę, ir jinai taip apibūdino kaip kurganų žmonės. Mėliau mes tą kultūrą žinom kaip Jamnaja, tai yra dobėtojų kultūra, nuo to, kad
Tai duobėse jie, tai yra žemėje, pradėjo laidoti žmonės. Ir tuose kapuose labai aiškiai pradeda matytis tas vyravimas, tiesioginė ta žodžio prasme, vyravimas yra nuo žodžio vyras. Kaip ir vyriausybė. Ne? Tai pradeda ir mažo to, kai ta kultūra 3300 metai prieš Kristų susikūrė, tai va čia žaliai, pačiam viršui, yra žaliai pažymėti namai tokie. Pačiam viršutiniam šiauriniam tam gale. Tai ten jie yra sudeginti ir spėjama, kad Vinco Stripilės kultūros buvo pribaigtos būtent jaunojos kultūros kaip karių kultūros įsiveržimo. Karinės kultūros. Ir va čia jinai yra ten, kur dabar yra Krymas. Nuo Odesos iki Krymo. Maždaug šitai vietai, tai Ukrainos šiaurė, šiaurės rytai ir šiaurė, jau kažkiek. Ir šita kultūra yra vyriška. Ir Daukantas tą kurganų žodį aiškino lietuviškų žodžių, kur visko gana. Aišku, čia irgi hipotezė, bet čia aš visgi esu linkęs į Daukanto paaiškinimą. Nes ten tai buvo pilkapių kultūra, to pačiu ir piliakalnių kultūra. Tai yra piliakalnis, jeigu ten matėt miestai lygiose erdvėse, be jokių priešų, be jokių karų, tai jaunojos kultūros atsiranda iš karto piliakalniai. Piliakalnis yra viena iš erdvių, kuris skirta jau nebe nuo žvėrių gintis, o nuo žmonių. Tai va, būtent čia mes jaunojos kultūroje 5000 maždaug 300 metų atgal atrandam pirmąją erdvę, kur vyrai pradeda vyrauti, atsiranda, atsiprašau, dar kažkas atėjo. Taip. Štai. Ir dabar aš tiesiog parodau, čia keletas tik tai pavyzdžių, daugiausiai pasitaikančių pilkapių, yra gali būti ilgi, kur šeimos kapai, gali būti apvalus. Ir jeigu jūs atkreipsite dėmesį, lietuviški pilkapiai, lietuviški piliakalniai praktiškai nesiskiria iki pačių dienų. Ir jūs matote tiesiog tos jaunojos kultūros tęsinį. Ar ne? Žiūrėkit, tai yra maždaug amžius 3300 prieš Kristų, 2600. Ir mes matom, kad brūkšniuota į keramikos kultūrą būtent tame pačiame laikotarpį. Ir ateina į Lietuvą, kur Lietuvoje tuo metu buvo šamaninė kultūra, jokia žemdirbystės nebuvo, buvo tiesiog klajokliai, finougrai, kurie medžiojo, taip kaip medžioja lapiai, Suomijos, Šiaurė ir panašiai. Tai nebuvo žemdirbiai podų molinių, pagaliau neturėjo. Tai šita kultūra, brūkšniuotai keramika, yra iš tikrųjų ne brūkšnys uždėtas, o podai pagaliau atnešti su grūdiniam kultūrom, su prijaukintai žvėrimis, naminiais galvijais. Ir dar kas įdomiausia, sako, mes piramidžių neturim, taip? Jeigu jūs pažiūrėsit atidžiai į piliakalnis, į pilkapis, jūs pamatysit, kad mes turim tas piramidės. Važiuojam į Egiptą žiūrėti, mes jas turim. Nes jos tik taip pas mus statytos į žemę. Žemė ir medžio. Iš tos statybinės medžiagos, kurios mes turime gausiai. Ir piliakalnių ta kultūra prasideda šitam laikotarpiu, beveik netyrinėta. Skaičius keitaliojate dabar archeologai, buvo vieni, bet vieni iš seniausių yra būtent, dabar skaičiai net nebeaiškus, nes visus nubraukė tenai sovietmetyje arba pirmą pasaulinę, o naujų nepateikė ir istorijos institutas iš viso perbraukinė, kad tai 12 amžiaus kūriniai. Kad krikščionybės turbūt neplenktumėm. Ir panašiai. Tai žodžiu, šitie piliakalniai gali būti ir paukščių formos, bet pagrindiniai, kaip jūs matote, tai yra praktiškai tos pačios piramidės. Ir jūs visur pamatysite atvažiavę prie piliakalnių, nes tai yra erdvė, kurioje gali nuo kitų žmonių irgi gintis. Ir erdvė, iš kurios gali pagaliau stebėti žvaigždės. Nes šamaniai kultūrai, jie žiūri į žemę, žiūri į žvėris, o šita žiūri žvėrinės į dangų. Taip.
dar ką ta kultūra atsineša, tai yra išryškėja pirmą kartą, kaip aš paminėjau, vyriški atributai, ten skaitant, kad žiedai turto valdymo atsiranda pas vyrų, atsiranda daugiau jau vyriškų dievybiškų, kurių tą, žinote, rūpintojėlį tokį sėdinti, cikladų žmogus ir panašiai, aš jo čia neįdėjau, bet su stovinčių falų jie yra tie visi. Ir, žodžiu, atsiranda ir vyro vaisingo, vyro atvaizdas pagaliau. Ir visur, kur ta kultūra eina, ją lydi šitą trejybę. Pa, per ir po. Atrimti, šiaip aš senuose veikaluose atradau, kad visgi greičiausiai yra patrimti, pati rimti moteris, bet čia Eglė Žalčių karalienė apie daugiau, per kūnas ir poklius, arba pikolis, arba vėlinas, tai yra, jeigu jūs netgi pažiūrėsit, vienas subrendęs, senas žmogus, kitas jaunas, toks brandus vyras per vidurį, ir jauniausias yra tas patrimpas su varpomis. Ar ne? Ir visi laiko mudros dėlė. Jeigu žinot, ką tai reiškia, į pirštus, jeigu pasižiūrėsite, jūs atrasite, aš jau čia neaiškinsiu. Lygiai tas pats Toras, Friga, Odinas, Skandinavų, Brahma, Višnu, Šiva, Hadas, Zeusas, Poseidonas. Ne, jeigu mes žiūrėsim, visur yra lydimi šitos trejybės. Tom išsiskiria, ne, kad pirmoji vietoj atsiranda vyro atvaizdas, kom jisai dar skiriasi nuo krikščionybės, kuri tobuliausia vyriška ideologija visiškai, tai bus Eglė Žalčių karalienė. Tai aš čia vat įdėjau mažą nuotraukėlę, čia iškeltų, tai yra vat tų dievų žmonos. Visi jie turėjo dar žmonas. Šiuo atveju krikščioniškai trejybei žmonų nebelieka. Viskas. Du vyrai ir kažkas dvasia ar kažkas tai. Tai yra natūralus kažkoks tai vystymas. Ja, tai vat aš tą jamnos kultūrą dabar tiesiog čia vėl aš iš mokslinės pusės noriu parodyti, vat oranžinė spalva. Yra būtent tas laikotarpis, maždaug 3000 metai prieš Kristų, 1500 ir iš šitos erdvės, o kur geltoni taškiukai ir Lietuvoje ir Latvijoje, tai yra mūsų kultūra yra išvestinė šitos jamnojos kultūros. Tai yra karių kultūros. Nes kai ežeras pavirto jūrą, jodai ištiko katastrofą tą kraštą ir tada jie patraukia gyventojų kiekiai dideli, nes iki tol žmonių buvo labai nedaug, iki žemdirbystės atsiradimo. Nuo žemdirbystės atsirado labai daug žmonių dėl maisto. Ir šiuo atveju visą tą mūsų erdvę jie ir apsieklino, galim pasakyti, ir tai atsispindi Eglė, Žilvino Eglės mite, kur Žilvinas iš užjūrų Marių atėjo. Tai va, čia šią atveju aš tiesiog noriu pirmą vizualiai, kad jūs matytumėt, kaip viskas vystėsi, kad jūs pradėtumėt orientuotis erdvėjai, kurią mums dabar iki pat šio bando suskaldyti, kad mes nedaug dievė jos nesujungtų. Lietuviai atskirai su savo 30 tūkstančių ar ten 10 tūkstančių metų erdvėjai, kuri nesijungia su vokiška erdve, arba su va, šią atveju kaukaziška erdve, arba su juodosios jūros. Ir gaunasi izoliuoti tarpusavį nesijungiantis taškai, kur mes tiesiog atsidūrėm istorinėje amnezijoje, kaip aš minėjau. Mes nebegalim prisiminti, kad mes esame viena tauta realiai, kuri patyrė tokius permainas. Tai vat aš šiandien daugiau norėsiu sustoti būtent prie tos dobinių kapų civilizacijos, kuri yra būtent civilizacija jau kaip karinė. Ir net jeigu mes imsime Šumerą, jeigu mes imsime Egiptą, jos yra daugmaž šitos kultūros išvestinės, nes ten yra būtent vyriškos dievybės pagrindinės. Ir ten pavadinimas Saulė pridedamas prie vyro, o Mėnulis prie moters. Ne, pažiūrėkit Mariją, tokį lengvą pavyzdį duodu, Marija yra su Mėnuliu. Venera yra su Mėnuliu. Pasižiūrėkit, kaktoj būna kažkur. Tai va čia yra vienas iš didžiausių
darbų šitos civilizacijos iš tikrųjų duobinių. Ir čia dar įleisiu, dar vis ateina žmonių. Taip, ir čia šią atveju jamnai skyla į dvi pusės. Vieną pusę nueina į Skandinaviją, pro Lietuvą, beje, didžioji dalis nueina, pro Kuršių žemės, išsikelia į vadinamą, kur Sabus ir šitas Volvo gamina, Gotlandas, ta dalis visa, nu, žodžiu, pietus iš Švedijos ir Norvegijos. Ir kita dalis pasiekia ir Mongoliją, Indija 1500 metais, Persija irgi pasiekė ir keltai viena iš vėlesnių yra mūsų irgi išvestinė, mūsų arvių genetiniai tyrimai padaryti dabar Airijoje parodo, kad maždaug 2400 ta žemdirbių karių kultūra atėjo su mūsų krašte randamais genais. Mūsų kraštas, tai aš turiu omeny tarp Baltijos ir tarp Kijevo, tai Dono randami genai. Yra, jie yra netgi, dabar tas tiesiog jų mokslininkai, jeigu norėsit, aš jums galėsiu referensus įmesti į tas laidas, bet ten anglų kalbo ir siaurai mokslininkams skirta. Tai va, jamnoje persikelė į brūkšniuotosios keramikos, konfliktuodama su vietiniais šamanės kultūros klajokliais, finougrais įvairiausiais, suformuoja karinę kultūrą, kur trys vyriškos dievybės pagrindinės, ir būtent Perkūnas, Dzeusas, Jupiteris, vėliau ir panašiai yra Šiva, žodžiu, tie griovėjai. Šintasos kultūra, po to Šintasos Andromovo ir galiausiai mes turime Arijus. Ir vienas išskirtinis brošas, tai yra vyriškas DNR tirpas, haplo grupė R1, ir čia jos klajonės 40% Lietuvos gyventojų turi R1A, ir 40% N1, tai yra tie senieji gyventojai Suomiai ir senieji gyventojai Lietuviai. Tai va, tiesiog galutinai mėlyna spalva, kur yra pažymėta, yra tankiausiai gyvena tame laikotarpį, nes daro irgi genetinius tyrimus to laikotarpio žmonių. Tankiausiai, kur realiai gyveno R1A. Tai jūs matot, dabartinė Lenkija, Baltarusija, dalis Lietuvos, Rusija, Ukraina, šiuo atveju Indija, Tadžikistanas, Uigūrų ten žemės ir panašiai, Kazakstanas kažkur. Tai apgyvendino iš čia išėję žmonės, iš brūkšniuotosios keramikos kultūros. Ir dabar aš tiesiog keletą tokių svarbių pavadinimų, kur jeigu mes nesustarsim dėl žodžio arba dėl termino, bus labai sunku suprasti kažką. Tai aš noriu keletą svarbių žodžių. Be abejo, kaip matot, aš surašiau tauta, liaudis, gentis, giminė. Dar kartais neseniai, dar 19 amžiaus pabaigoje, 20 amžiai pradžioje naudoja lietuviai žodį veislė, kuri tiktų vieninteliam apibūdinimui, tai nacijai. Veislė ir nacija yra tas pats. Aš paaiškinsiu po to, kodėl veislė ir nacija yra tas pats ir kodėl tai yra priešingybė tautų. Ir aš dabar tiesiog iš istorinių dokumentų, jeigu kas norėsit, aš galėsiu duoti. Tauta Ilyrijoje, pavyzdžiui, naudojama. Vardas labai populiarus karalienės buvo tauta. Jie tiesiog savai vardino tauta, tauta. Airių tauta, prūsų tauta, lietuvių tauta, etruskų tauta, gotų, teutonai vėliau išvirto, tai tauta irgi, teodas, tauta įvairiausiai, žodžiu, protoindoeuropiečių, bendras tauta, tai yra, dabar įvardin gentis, bet aš parodysiu, kad tai skiriasi, tauta ir gentis yra dvi skirtingos sąvokos. Lotyniškai yra irgi sąvoka totus, kas reiškiasi visuma. Tatai. Totus, tatai. Nes mes esam bendra erdvė ir aš būtent ieškau taškų, kurie mūsų sujungia, o ne mūsų išskiria. Ir kai mes tada atrasim tos taškus, kur sujungia, mes tą energetinį supratimo tinklą, mazgus, galėsime atrasti ir galėsim pradėti to erdvė veikti prisiminimais genetiniais, kurios
užmigdyti esame būtent veislėje. Toliau įsivedė rimtų, čia aš nenaudoju Wikipedia, aš daugiausiai naudoju Cambridge'o, Oxford'o yra ten online etymology, ten toksai .com, galėsiu įrašyti, jeigu kas norės, uždaras projektas, bet visiems prieinamas internete. Tai, pavyzdžiui, liberalas, jūs nepatikėsite, jisai kilęs iš lietuviško žodžio liaudis. Liberalas yra liaudis išvestinė. Pačiau gotiškas liaud. Liūd slaviškai išliko. Anglų senoji kalba liaud. Vokiškai liaute. Ir panašiai, tai yra tiesiog liaudis. Graikų euliuzinė šventės, aš apie jas daug kalbėsiu, būtent Eglė Žalčių karalieniai, yra atvykimas. Tai yra atvykimas, eliauti, keliauti, ar ne, vienas iš tų. Tai vat liaudis yra surišta su to. Tai laisvai keliaujantys žmonės. Toliau yra narod, arba rod, irgi senas lietuviškas žodis, radas, pradas, radinos, ar ne, prieš krikštynas ir panašiai būdavo, radinos, vardinos išliko, su to labai surištas ir laumės ten tą darydavo. Tai rad arba rod, anglų senąją kalbą irgi reiškia žmonės, norvegų kalboje ruda susirinkimas, proto-indo-vokiečių rut, reiškia kreivulė ta tokia, bet proto-indo-europiečių raut, tai yra rauti, tai yra valyti žemę. Tai va tas liaudis surištas su judančia laisvai žmonės, kurie tiesiog tą žemę išvalo. Toliau kita sąvoka – gentis, pilietis ir pulkas. Jūs atsiminsit, ar ne, jeigu ką aš galėsiu atsiųsti. Tauta liaudis, dvi sąvokos, toliau eina gentis, pilietis ir pulkas. Gentis yra žodis lotynų kalboje randamas gene, generacija, ar ne, arba genijus išliko iš to, bet jisai reiškia senąją kalbą gimdyti. Rusų kalboje gena išliko kaip žena, lietuviškai kaip žmona ir iš geno, iš žmonos išeina žmogus. Tai yra gimdymas, tai yra moters kūrinys. Senąją kalbą, janatė, sanskrito kalboje yra gimdyti, neštumas, janas, bet jisai irgi susisieja su šito žodžiu samoju, skaitant graikiškai, gynešai. Gynešai tai yra neštumas, genos irgi tas pats, gnaščiai lotyniškai ir panašiai, lietuviškai gentis. Šiuo atveju artimas jam yra kūnas. Tuoj paaiškinsiu, kodėl. Ir tai surištas su piliečiais. Tai lietuviškai pilis, graikiškai polis, tai yra pilies ietis, vers nereikia, tai yra kariai. Ir todėl žodis narod, pavyzdžiui, rusų kalboje yra kelios prasmės. Iš vienos pusės pagimdyti, naradyti, ar ne, yra, o iš kitos nurodyti išliko lietuviškas. Tai kas nurodydo slaviškom tautom tam tikrus kelius, paaiškina lietuvių kalbą, išlaikiusi tą senąsias prasmes iš tikrųjų. Ir šitie piliečiai būdavo vadinami karijos. Čia net ne lietuviškai, o čia bendrinis persų kalbo žodis, kara, žmonės, armija, lietuviškai kariuomenė, senasis graikų, karijos, karietidė su to irgi kažkiek tai surištas. Vokiškai, angliškai, kari, žodžiu, visur reiškia karys, ir tai koreliuoja su folk. Folk yra tas pats pilietis. Folk, jūs nepatikėsit, čia aš naudoju, sakiau, Cambridge'o, Oxford'o, yra lietuviškas pulkas. Pulka, dar kai kas naudoja tokį žodį, pulka. Aš kauniečius pažįstu kelius, tai pulka, sako, tam tikros gaujos ar žmonių susibūrimo pulkas. Pulkas yra būtent minė. Iš čia ir kilo žodis rusų polk, lietuviškas pulkas, pulkaunikas, pulkininkas ir panašiai. People, angliškas, yra irgi nuo šito. Plebėjai yra nuo šito pulko. Tai yra kariuomenės mėsa tiesiog. Nu, žodžio, pulti.
Lietus graikų kalboje yra minė irgi. Dabar, kaip suprantate, tuoj dar aiškiau galbūt pasakysiu, senoji kalboje žodžiai save jie neša veiksmus. Pavyzdžiui, mano ta, čia yra manta, mano tai. Kai, nes jeigu tu nesusikalbėsi su kitais, jeigu žodis savi neneš paaiškinimo, tu nieko negalėsi veikti, daryti. Negalėsi veikti krovį. Jeigu bus septyni skirtingai suprantantis to žodžius. Ir jeigu žmonės kalba nesuprasdami, jie nieko nedaro. Šiaip tas šiandien ir vyksta iš tikrųjų. Tai va čia yra veislė. Tauta yra būtent tai, ką aš dabar pasakoju. Mano tai, turi tai. Ne? Nes aš galiu parodyti, turtai. Turi tai. Ir tada, kai mano tai ir turi tai, ir aš tada galiu pasakyti tau tai. Nu, tauta. Tai yra dalybos to, ką tu turi. Tai yra dalybomis paremtas junginys visiškai. Pulkas paremtas apsijungimu ir polimu. Žmonės tai yra bendrinis dalykas, kurį daro žmonės, moteris, gimdom. Ir tos trys skirtingos sąvokos, trys skirtingi laipsniai, kaip eros arba filio ir agape, tam pavyzdys, ar ne, arba koks nors skystas, kietas, garas, vanduo, ne? Skirtingi būdai. Va čia šiuo atveju skirtingi veiksmai. Ir vienas iš tokių įdomesnių dalykų yra, pavyzdžiui, Sarmato Arum Belator Vitoldas. Tai va tie kariai senąją kalbą mes galim atrasti vadinasi vėlaturiai. Tuoj paaiškinsiu, kodėl, kaip ir kas. Tai yra Sarmatų Belatorė, latiniškai karžygys arba karys reiškis. Tai čia šiuo atveju Sarmatų karžygys Vitoldas Lietuvos. Tai Belum, Belatrixas, tai yra surištas su karu. Karas yra vėlės. Vėlinas, tai yra karys renka vėlės. Tai tas Belator, latiniškai B, ten viršta senoje kalboje į V, ir mes turim Belatorius. Tai yra kariai renka vėlės. Aš dabar noriu prieiti prie to, kad tie žmonės, kurie šitą kultūrą įtvirtino, jie buvo būtent kariai. Tai nebuvo taiki, nes visur, kur jie ateidavo, vykdavo karas. Tai va tas arys, arijas, ir buvo būtent susiformavęs su karinė erdve, su kariniu supratimu, su karu ir su tom sąvokom aš noriu būtent tos erdvės supažindinti. Nes kai iš mūsų atėmė visą šitą galimybę, pažiūrėkit, dabar lietuviai toliau kariavo dabar tarpusavį, arba gangsteriai visokie viso Europos siaubė ir panašiai. Tai va tas latiniškas vela arba bela reiškiasi karas. Protoindoeuropiečių tiesiog, jeigu įeisit pas rimtų žodynus, nuo žodžio vėlė. O latiniškas vėlės yra vėlė lietuviškai. Yra vėlė, velaturys, belator yra tas pats. Tai yra tas, kuris renka vėlės. Tai tas tame pasaulyje vyras išėjęs, jisai eidavo rinkti vėlės. Vėlaturys. Ir kitas, kurį mes turime šiandien, kuris yra vat, būtent tos veislės arba nacijos atstovas, tai yra soldata. Soldata, soldier. Tai yra senaja kalba latinum, išlikęs dalykas. Salary, angliškas, tai reiškia atlyginimas. O salary dėl to, kad atlyginimą išmokėdavo druska. Tai yra samdomas karys, kuris atlikinėja jau nebe bendruomenės arba tautos dalis, o pagal tai, kur ten akcininkai šiuo atveju senatoriai Romai išsiųsdavo išvaduoti kažkokias tai žemes nuo kitų žmonių. Tai va, soldat yra salduoti, tai yra druska duoti. Dar aš keletą karo irgi avestų pašaną lietuviškai peštynės, gotiškai vai, lietuviškai vaina, vaidytis, muštis, kauja pas mus dar naudojama,
bet slaviškas vaina yra surištas su vėju ir vyti, nes avestose irgi ta sąvoka vajati yra naudojama, karas kara, gotiškai karijas ir panašiai. Tai yra, kaip jūs matote, žodžiai labai kitokie. Ir tie žodžiai, kurie vartojami persų kalboje, kurie slavų kalboje naudojami, kurie gotų kalboje naudojami, kurie prancūzų kalboje, mes turim atitikmenų lietuvių kalboje iki šiol. Tai yra vienintelė kalba, kuri turi visus atitikmenis visų šitų karių, kuriuos mes galim tautosakoj, dainuose, šaltiniuose įvairiausia rasti. Mes turim skirtingai nuo visų kitų, vadinasi, to erdvėje, kurioje mes gyvenam, mes išsaugojam visą tą senąjį paveldą, kuris susiformavo ir buvo kaip eksportas arba dovana, galim įvardinti, data. Ne? Sal data, tai čia būtų dvasia data. Tai dvasia duota. Ne? Tai mes išlaikėm, aš tiesiog paėmiau per kario pavadinimus, norėjau tiesiog parodyti, kad mes išlaikėm visą senąjį Europos paveldą, kurį randam Indijai, kurį randame šnykusiose keltose ir panašiai. Dabar aš grįžtu prie nacijos. Nacija tai yra nasi lotyniškas nuo gimimas, bet tas gimimas, tas nasi, tai būdavo užregistruojamas tik tai gnasčia, ne? Tai tas gnasčia visgi yra genė, žmona, irgi tai yra asmuo, žmogus, pagimdytas moters ir užregistruotas realiai, aš jau atidėjau naciją, notacionėm, notatės ir notarijus. Tai yra užregistruotas kaip mokesčių mokėtojas kažkokioje tai struktūroje. Tautoj nieks, tai yra dalybos, o čia tu gimsti tam, kad atiduotumai. Tu esi juridinis vienetas ir rašytas į valstybės patvirtintų notarų kaip mokesčių mokėjimo vienetas. Tai yra notatės. Tai yra asmuo be tautos. Todėl nacija yra asmuo be tautos, bet mokantis mokesčius. Kaip paprasta pavyzdį, ne, jeigu mes paimsim Lietuvos Respublikos konstituciją, aš dabar pamiršau 7 berods punktas, galiu klysti, kad įrašyta valstybė kuria tauta. Dabar nueinu į Seimą, visur randu žodį nacija, žodis tauta ne. Yra, mes matom, kaip mūsų akise, va ta istorinė amnezija su mūsų praeitim, su viskom, yra tiesiog mūsų akise viskas vyksta. Kai mes matom naciją, bet nebematom tautos. Tai yra juridiniai vienetai, mokantis mokesčius. Ir nesvarbu, ką tu darysi, nesvarbu, kaip svarbu, kad tu mokėtum. Jeigu nemokėsi, nu, jis žinot, kas bus, jeigu mokesčio. O jeigu tu neturi laisvos valios, vadinasi, tu esi vergas. Tai nacija yra būti vergu. Nacija yra turėti skaičių gimimo, o asmens kodas, jeigu paprašiau. Tai nacija yra asmuo be tautos. Tai mes turim nacionalinį teatrą, nacionalinį muziejų, nacionalinę virtuvę, pagaliau nacionalinę ekspediciją, kur nei vieno lietuviško žodžio. Nes visi šitės vietos, visos šitos įstaigos prižiūri, kad asmo būtų be tautos. Nes tautos žmogus naudoja tautos kalbą. Nacijos žmogus naudoja juridinę lotynų kalbą. Tai čia man praktiškai šitą užtruko savaitę surasti, aš norėjau surasti patvirtinimo, kad mes naudojom žodį tauta. Nes aš galvojau, kad mes tik 19 amžiui pradėjom naudoti. Iki šios savaitės pradžios. Bet ilgai prasidėjau skaitmeninėse bibliotekose ir radau, čia aš įrašiau knygos pavadinimą 1638 metais, kur yra rado vardai. Rado yra vardas ir vartas yra irgi tas pats, tai yra, paaiškinsiu dar to žodžius dabar irgi, radai. Tai rats yra vienas, o kitas tauta.
Ir kaip pavyzdys paėmiau iš kitos knygos, tam, man atrodo, 1650 maždaug metų pačioj, gal tonai pažymėta. Ta tur vieną stiprią tautą. Čia gotiška šriftas. Bet suprantat, ar ne? Viena tauta. Yra, pasižiūrėjau, kad pilna senųjų šaltinių, kur yra įrašytas, kad mes naudojam žodį tauta. Tiesiog patvirtinant. Ir dabar, jeigu mes pasižiūrėsim, aš jau minėjau, turi tai, mano tai, tau tai. Tai va tas rada, tai mes vėl tą žodžių žaismą, aš Eglį Žalčių karalieniai daugiau apie jį papasakosiu, aš tiesiog pavyzdį, kad tu gali to žodžių skaitalioti ir tu gauni visur veiksmą. Rada tai yra dara, arda, ardas netgi išliko senas, ar ne, gardas su to surištas ir panašiai. Rata, arta. Tai yra tas žodis, kur tu viskas skaitalioji, bet jisai neša veiksmą ir prasmę. Gilę. Ir ta prasmė yra ne tik lietuvių kalboje, bet jinai yra daugelyje kalbų. Jo, aš, kaip minėjau, aš net bet nenoriu, kažkur tai vokiečių yra irgi kalboje radas, gotų kalboje ir panašiai. Čia tiesiog irgi iš vieno latiniško veikalo, net egiptietiškas totas, kuris skaitosi mokino egiptiečius. Rašto, mokino žinių, ar ne, tas dievybė su tuo snapu, tokio gandras, ne, kažkas panašaus. Visgi jis yra priskiriamas prie žodžio irgi tauta. Net egiptietiškas totas. Yra tai, kas egiptiečius mokino, naudojo sąvoką tauta. Čia apačioje vat, mato tet, tot, telt, tet, telt. Tie matė, jeigu mes žiūrėsime, irgi šumerė yra tokia, aš Eglį Žalčių karalienę dar paminėsiu. Dievas, netgi Teosas su tauta surištas, Zeusas yra irgi su to surištas, tautonis, teutonai ir panašiai. Galų, čia yra žiedas rastas Anglijoje, datuojamas 300 metais maždaug po Kristaus, bet yra užfiksuota tautatis, tutatis arba tautatis, deo tota, dievo tauta, iš latvijos šiuo atveju ant žiedo parašyta yra. Tai vardas šito Artūro karaliaus irgi Artorijus, jo, bet čia vėliau, atsiprašau, jo, yra su tom surištas. Tai yra, jie vartoja sąvoką tauta. Ir dabar aš einu į tą, galvoju, ką dar gali reikšti tauta, kaip po tokią kokybę, ne? Kaip kokybę, kaip aš paminėjau, vandens būviai. Skystas, kietas, garas. Ne? Tai čia atveju dar vienas, aš labai mėgstu tas doros sąvokas mūsiškai, ne? Tai etikos. Tai pirminė būtų sąžinė, ar ne? Antrinė būtų dora, o tretinė sarmata. Jinai būtent skirtingam kontekste yra atrandama. Bet tai čia kaip pavadinimai vandens skirtingi. Tai dora, šita sąžinė senoji kalboje rašosi saužinė. Dora tai yra dharma, dara, kaip tu gali daryti. Ir sarmata tai yra tas tvarka, tai yra surengimas, sąrangos matas kažkoks, tai, kur yra valstybinis lygis. Tai va, sanskritiškas ta tam esi, ta tai tu esi. Vertimo nereikia, bet viena iš garsiausių šventyklų rašoma kai kurių Indijai iki šiol, induistinių, ta tai tu esi. Tai tu esi, tai tas tatvas. Tai tas vadinamas, bet tai tiesiog įsivirta, ta tai tu esi. Ir yra maždaug 26 iš pradžių tatvos, ir tas, kas turi tatvą, yra gyva siela arba gyva tatva. Gyva tatva. Nereikia vertimo čia ant raudonosios stelės. Tas, dar žmonė tie. Gyva, gyva tatva. Tatva. Tai yra gyvas asmuo, jisai naudojasi tam tikrais vat, būdais. Ir esmė yra dvigubas pasaulis tame, dvasinis ir gamtiškas. Ir va tarpusavį, kaip už mano nugaros ten naktis ir diena, kaip ir pradėjau
arta ir drauga, kas tarpusavį sąveikaudamas auga arba mašta. Gali vienoje pusėje gamta daugiau augti, kitoje dvasia, trečioje gali diena arba naktis ir tai nieko pastovesnio. Aš čia naudoju vestų kalbą, kaip mainos, maina, tarp tų dviejų dalykų nėra. Tai tatnes, tatumas yra tiesiog tiesa, tikrovė. Dabar vėl žodis tikrovė, jūs visi žinote, bubutė pasodino ropę, tikrovė, tikrovė ir išrovė. Tai yra veiksmas. Jeigu tu gali daryti veiksmą, dalyvauji tikrovėje. Jeigu tu nedarai veiksmą, arba tu darai dėl kažkokio kito vardo, tai ne tu dalyvauji, o tą vardą, kurį tu naudoji. Ne, krikščionybė šiuo atveju Jėzaus vardą. Musulmonų pasaulyje naudoja šitą Mahomedo vardą. Arba Lacho, ten šaukia Lacho, bar, bum. Šitą induizmą dar kažkokį gali. Bet tai tu nesi. Kai tu vardoji tą vardą, kuris tu nesi, kad tai tu esi ne tai, tu nesi tautoji. Va čia vienas iš principų tokių dalykų. Tam tu tavas, čia senaja kalba, judu, yra latiniškas tu ir panašiai. Tai yra, ta tai tu esi. Pradžia tautos esi tu ir tu esi gyva siela. Siela senaja kalba reiškia sila, tai yra jėga. Gyva jėga, taip pat iš senosios kalbos, iš šiai dienai išvertus. Jeigu tu neturi jėgos, tu esi mirusi siela. Ir tiesiog aš dar tą pavyzdį, kur panaudojau paskaitoje, aš buvau Sicilijai, tai ten Magna Grecija, didžioji Graikija buvo. Jie tiesiog yra, vadinasi, Mendolito įrašas. Vienam iš miestelių rastas ir jame įrašytas, būtent seniau rašydavo iš dešinės į kairę, ne iš kairės į dešinę, bet iš dešinės į kairę senasis raštas, graikų yra. Ir čia viena iš eilučių ir iš apačios viršų skaitydavo, tai vat prati pradžia yra tauta, kuri reiškia su tauta, be jokių, ta prasme, tiek senai graikų kalbai, tiek kitų. Aš noriu pasakyti, kad mes skirtingai nuo graikų, skirtingai nuo išnykusių keltų, kurie vartojo tą žodį, mes tave vartojam, skirtingai nuo lotynų, nuo rusų, nuo slavų tiksliau, germanų, mes tą žodį iki pačiol išlaikėm. Ir tai yra turbūt vienas iš tų darbų, kuri vienintelis gal netgi darbas, kurį lietuvių tauta ir turėjo atlikti nuo Vytauto laikų. Daugiau jokio darbo lietuvių tauta ir neturėjo. Nes kiekvienas tas žodis yra raktas į tą tikrovę, kuri dabar yra mūsų užrakinta. Nes už to žodžio slypi veiksmas. Jo, nes ta tai tu esi. Ir jeigu tu to veiksmo neatrakinsi, tu būsi žmogus be sielos, žmogus be jėgos. Ir tai buvo paremta. Jeigu mes žiūrėsime visur, aš esu vadinu klasikinės europinės vertybės, ne europinės vertybės, yra ideologinės, tokios kaip Jėzus Kristus, ekonominiai kažkokie interesai, kur tauta tarnauja dėl jų, o šiuo atveju tautoj visa tai tarnauja dėl ta tai tu esi. Tai šiuo atveju ir mes ilgiausiai Europai nuo azijinio totalitarizmo, to irgi tauta, yra tas tautos praradimo žmonių be tautos nacijos saugojame, mes būtent ilgiausiai. Tai jeigu mes žiūrėsim, čia yra toksai pagyrimas, dažnai jis būdavo statydamas graikiškos miestuose, prie įėjimo, senosiuose, poliuose, pilise, kur mes matom, yra mitas, čia vat kiekviena iš tų moterų, ir ženklina vieną iš tų dalykų, kuriuos aš čia dabar skaitau. Tai yra mitas mintis, mind, ar ne, žiūrėkim, bendrinis. Istorija, tai yra būtovė, tai kas buvo, tai kas riša tave su ta erdve. Dabar mes, kaip aš minėjau, pavyzdžiui, kiekvieną sekmadienį, sąžiningai didžioji dalis lietuvių studijuoja
hebrajų tautos būtovę, kaip jie ten toje dykumoje klajojo ir vietoj lietuviškų pasakų. Čia vienas iš valstybinių turbūt dalykų, kur turėtų būti uždraustas. Tautosaka, tai yra poesis, tragedija, tai tos dalykus, kaip poezija, tragedija, komedija, buvo naudojami tam, kad pamokytų žmonės. Dabar tai užėmė mimsai įvairūs, kur nemokina, bet tiesiog moko kopijuoti. O ten, pavyzdžiui, šiuo atveju, jeigu tragedija, tai kokia nors paima ir ištyrinėja, kaip ta idėja ar mintis paveiks visą tautą. Nu, šiuo atveju, Sofoklis ar kas tam buvo prašęs, aš dabar paukščiai vadinasi, man atrodo, jo dramo tokia tragedija, tai kur jaunimėlis vienam iš miestų sugalvoja, kad nuo šiol jie gyvens kaip paukščiai, kad namai yra visiška nesąmonė, reikia medžiuose lizdus sukti. Ir va tam lizdė susisukė, jie gyvensis. Ir tada ta reiškiasi bėda, kuri ištiko arba tai, kas yra svarbu, ir ištyrinėdavo, ar iš to reikia padaryti tragediją, ar iš to reikia pasijuokti padaryti komediją, ar iš to reikia padaryti poeziją įkvepiančią. Tai va toks ir skirtumas buvo. Ne? Ir tam, jeigu žiūrėsit, kaip ir pas mus, kur yra piliakalnis, yra būtinai Alkakalnis šventykla ir pilkapė. Ir ten, jeigu tu eisi, tu būtinai turėsi, pavyzdžiui, Graikijoje kitur praeiti iš to polio. Polis stovi ant mirusiųjų miesto dažniausiai, o ir Akropolis dievų miestas, ir tam susijungime dviejų kelių yra būtent tas teatras. Tai yra šitų dviejų, trijų pasaulių iš tikrųjų protėvių, dabarties ir dievų yra kažkokių tai ateities pasaulis. Ja, tai va, būtent tai būdavo teatre, ne kažkas tai tik dėl grožio dar, bet ne, tai būdavo tai, kas svarbu. Fizis, tai yra gamta, tyrinėti gamtą, arete arba aristokratė, ar ne, tai yra, po to šitą žodį patyrinėsiu, yra tavo savybės, kurios tave padaro tinkamą tautą arba bendruomenį. Atmintis, tas žodis faith, tikėjimas, ar ne, čia reiškia tikėjimas, o tame kontekste. Išmintis, nu ir dalyvavimas politikoje, tai yra miesto valdyme. Na, tai, žodžiu, bet būtent tai yra klasikinės europinės vertybės, kurias aš išvardinu. O krikščionybė yra ne europinė vertybė, o azijinė, nes jis susiformavo Azijoje. Ir tai yra totalitaristinė sistema, nes jinai visiškai ignoruoja, tai tu esi, nes tu turi priimti Jėzaus vardą. Kaip islamas irgi yra totalitaristinė zynė, nes tu turi Mahomedo vardą priimti. Kaip ir komunizmas, tu turi irgi kažkokį tai socialinį dalyką priimti, Markso, Lenino, Mao, Dzeduno ar dar kieno nors mokymą. Čia Gevaros ir panašiai. Tai, ne, tai yra tiesiog totalitaristinės, antieuropietiškos, antiasmenybinės ideologijos. Nieko bendro su Europos neturinti kultūra, tik tai naikinanti. Va, ir dabar aš grįžtu iš karto prie pačio žodžio arijai, nes jisai yra išlikęs Avestose, tokiame viename iš jų Vindevodata. Vindidate, ten, žodžiu, 8 amžius prieš Kristų, kuriame yra aprašytas ir ten paminėta savoka, kad pirmoji iš mano žemė, čia vat pradžia, Zaratustros kalbos, Zaraustra. Čia vat kamputė aš parašiau Zaratustra, tai Zaraustra. Žara ir aušra. Ne? Tamsa ir šviesa ir pamaina. Žara tai yra rytas, aušra. Žara, atsiprašau, vakaras, o aušra yra rytas. Tai, žodžiu. Taigi, pirmoji iš mano žemė ir šalių, kurias aš auga mažasta, Ahura Mazda, sukūriau, buvo Airiam Baėjo. Arba Vajėgo. Prie puikaus Daitija upės. Tada Angra maina, ar ne, čia vienas iš svarbiausių, naikinta ir sukūrė jiems priešą, priešą, didžią gyvatę ir žiemą, arba sniegą. Tai devų, daivų, reikia taip sakyti, daivų sukūrimas. Yra ten šia 10 žiemos mėnesių ir 2 vasaros mėnesių. Čia yra pradžia būtent įvado į Zoroastro mokymą, 8 amžius prieš Kristų įamžintas jau,
Ir Aryan Dashan, tai yra arijų augimas. Arijų pradžia buvo būtent tam tikros mintis, kurios jie vežė, nešė į šlovės salą arba vieta dvipa. Dviejybės vieta auga, mašta, ar ta drauga, ar ta yra šviesa, drauga yra tamsa ir nieko nėra pastovesnio kaip maina. Ir ta erdvė, iš kurios jie atėjo, yra įsikūrius šiaurėje, kur gyveno Narajanas, kuris esti šviesa ir kuri lieka virš vandens. Tai yra virš visų įvykių priežastingumo. Tai toks utatarakura savoka, kuriame būtent gyveno šiaurės kalboje, tas žodis reiškiasi dieva jauna. Dieva jaunieji dievai. Tai yra šita erdvė, kur mes dabar esam iš tikrųjų seniai, bet iš ten tie jaunieji dievai su naujom mintim kažkokiom, tai pasirinkę dievą Janos kelią, Rigvedose, kitur minimami, būtent ir atvežė visą tą pasaulėžiūrą, religiją aš negaliu šito įvardinti, bet tokį vat žiūrėjimą į saulę, kaip jin auga, kaip jin mašta. Ir savoka, kur jie vartoja, zende us, arba uša, arba ušas, visi kalbininkai verčia kaip aurora lotyniška, graiko eos, o lietuvių aušra. Ir neteisingai tas aušra, ušas, tas kraštas, iš kurio tai išėjo, buvo su lietuvintas 20 jauniaus ir šito Jablonskio, man atrodo, Kazimiero Jauniaus ir Jablonskio Jono, tai kaip aisčiai ir estai, tai yra rytų gyventojai. Bet mes praradom ryšį su avestomis, nes jie jėmė jau nebeprasmes ir jie be abejo zendą vestų ir sanskrito net netyrinėja ir jiems jau turbūt sulotynintas aestum, tapo estai aiščiai. Ir mes vartodami tą savoką prarandam tą pirminę, kur būtent tose raštuose yra tas kraštas, iš kur jie atėjo, kuriame yra žema, arijam vėjam, arijų augimo kraštas. Ir pagrindinis bruožas toj visuomeniai, toj bendruomeniai, kur aš tai pasakoju kažkaip tikėdamasis, kad galbūt vieną gražią dieną mes vėl turėsim tautą ir nacija išnyks. Nacija tai yra privalomi mokesčiai, nacija tai yra tavo laisvo nebuvimo, tai tu nesi. Tu esi skaičius, asmens kodas. Jo, ir aš taip tikiu, kad kilsta ideologinė krizė, didžiulė, ir reikės grįžti prie tų pamatinių klasikinių vertybių ir nebus praktiškai pasirinkimo, kaip tai, ką prisimin, ką mes turėjom. Tai toj arijų sarmatų, kuri beje buvo pakankamai karinė, kaip supratot, nes lietuvių kalboje išliko tie kariniai žodžiai, po brahmanų pirmasis luomas, ar ne, brahmanai, pramanai, tai yra žiniai, kurie maitina žindo tautą, pramano, profesorius lietuviškai, ar ne, atsiprašau, prancūziškai. Tai jeigu valstybinis lietuvių kalbos komisas dirbtų, tai vietoj profesoriaus mes vartotumėm savoką žinys, arba pramanas, išmanytojas tos ryties, o vietoj universitetas naudotumėm lietuvišką žinyčią. Tai yra vieta, kurioje dalinasi pramanai arba prahmanai žiniomis, viskas aišku. Jokių to pasme paslapčių nelieka ten. Ko ir kaip ir kas. Antras sudarė karių karvedžių luomas, vadinamas kšatrija. O mūsuose išliko daugiau kaip rykiai, beje, rykis ir indiškas radža, yra giminingas nesanajas sanskritai, o šia pačioj paveiksliuką įdėjau, yra rekija. Turtingas, įtakingas žmogus, rekija. Išėjo ir lietuviškas rykis, ir vokiškas vėliau reich, ir po to raja, ir radža, vėliausia forma sanskritai išvirta. Yra karys, ir trečias luomas, yra vėliau vitingais buvo vadinamas, vyčiais, prie pavardžių dėdavo visur, ne? Tai tarp, jie buvo saugę kaip medis, kaip šakos, kamienas ir
šaknas. Tie trys luomai. Ir žiūrėkit, jeigu valstybėje tie trys luomai suauga, o dabar pas mus kiekvienas atskirai. Ir todėl niekas nevyksta. Pasiema tie, kurie tą suvokia, kurie tą daro. Nugrėbė pačius geriausius žinius, profesorius iš mūsų, ar ne, ten išvažiuoja į tos pačius Kembridžius, už Atlanto ir kito, kaip sovietmečiai jūs. Tai žinių, ar ne, tai yra mokša, mokymasis, karių, ar ne, vyčių, tai yra gynėjų pagal tą sąvoką ir karo sąvoką, ar ne, tai yra gynėjai, vyti. Vyti nuo žemės priešas. Nu ir trečias vaišių, tie žemdirbių priklių, tarnaujantis personalas visas, ar ne, tai yra maksimos darbuotojai. Tai žiniai yra lyg šaknis medžių, kurios teikia patį tinkamiausią maistą dvasiniai stiprybį. Dvasiniai. Tokių pas mus nėra. Tiesiog nėra Lietuvoje. Nėra niekur beveik. Yra kelios didelės valstybės, kurios tą ir daro. Amerikonai, bet mes jų net nežinom, kas jie tokie dažniausiai. Nes jos duoda maistą ir tada mes to maistu maitinamės ir mus ištinka amnezija ir mes atsibundam, o, krikščionis, o, musulmonai, o, komunistai, o, kapitalistai ir panašiai. Yra, jie primaitina to mintim. Ir tu prarandi dvasį, tu tampi mirusią sielą. Čia šiuo atveju priešingai, tu tinkamiausia dvasiniai stiprybei dvasiai. Nes kai dvasia pasitrauka, atvėsta, nudvėsta viskas. Kariai lyg kamienas. Na, čia šaknis, čia yra kamienas. Ir sudarydavo kokį 10, maksimum 15 procentų. Karo metu pakildavo iki kokių 20-25 procentų gyventojų. Čia, bet šiaip taikos metu būdavo gal koks 8, bendrai 7 procentai gyventojų. Kariai lyg tvirtas kamienas, tai yra lomas, kuris perkeičia tą gautą dažinių maistą ir jisai paverčia stiprybę kūnui, sielą, sylą, jėga. Tvirta, tada niekas negali atimti iš tavęs žemės, negali atimti tavo laisvų. Laisvė vienas iš pavyzdžių, kaip aš minėjau, laisvai mokėti mokesčių. Jeigu jūs negalit laisvai mokėti PVM, pavyzdžiui, jūs nesat laisvi, skaitant mane. Jeigu aš neturiu teisės pasirinkti mokėti PVM, ar ne, aš esu vergas. Tai yra, tų trijų lomų mes neturim. Šitoje valstybėje nei iš to. Vaišiai, amatininkai, pirkliai, žemdirbiai, tai plačios šakos, ginančios, saugančios, padedančios visiems aplinkui. Šitas vienintelis luomas pas mus ir teliko. Bet nei kamienas yra kitur ir šaknis yra kitur. Tai vat viską, ką mes matom, viskas yra kitur. Nu, vien pavyzdys pasaulio bankas, ar ne, kuris teikia maistą per pinigus, ką maitinsim. Šiandien maitinsime vienokią socialinę eksperimentą, kitą kartą kitokį ir tada baigiasi visą laiką nelaimingai tiems, kas nežino, ką valgo. Ir runos tos trys pagrindinės čia matau neparodė, tokia kaip pacifistų į apačią su šaka, tokia kaip įraidė po to. Ir jas apjungusi mes turime tą Ž arba G. Tris šakas, tris medis, tris kamienus. Tai yra dar sigilinį, jeigu eisim, atrasim devynės, ten skaldydavo jie. Trys devynės ir panašiai. Tarpusavį susijusios dalys visus. Ta kiekvieną žinių, karių ir vaišių buvo galim dar suskaldyti tą papildomas dalis. Ir žmonių dabar va tą pačią tvarką. Aš manau, kad mes prie šito prieisim. Čia yra modernus pavadinimas, anarcho-sindikalizmas vadinasi. Naumas Chomskis vienas iš jų, kur mėgo bent jau seniau pakalbėti apie tai. 1863 metais, kai valstybė buvo atkūrinėjama, vadinama neteisingai sukilimu 1800, ten irgi šitas anarcho-sindikalizmas buvo paimtas už valstybę. Tai yra bendruomenis valdymas, kuris ir buvo būtent tauta. Tai pirma dalis, pati svarbiausia, tai būdavo mano gyvenama vieta, asmeninė nuosavybė ir ta mano gyvenama vieta, smetonai, tai buvo prie smetonos padaryta visiems ūkiams iki 7 hektarų,
kurį laiką, todėl partizanai buvo maža žemė. Kovojo jie būtent daugiau ne už smetoną, ir jeigu vardus pavardės pažiūrėsit Lietuvos didžiosios kunigaikštystės, būtent Basanavičiaus kurti iškelti iš praeities Lietuvos karvedžių vardai, jais vadinasi, bet nes smetonos ir bažnyčios. Šventųjų jūs ten rasit, šventas Pranciškus, Juozapas, be, rasit Ąžuolas, Mindaugas, Gediminas, Vytenis ir Perkūnas ir panašiai. Taigi, laisva nuo mokesčių ir priklausanti tik giminei. Tai yra ta erdvė, kurioje tu gyveni, turi būti visiškai laisva nuo mokesčių ir priklausanti tik giminei, kur ta giminė pati jau nustatinėdavo, ko reikia. Tai kaimas vadinasi. Vokiečių kalboje išvirto į haim, kaimas tas kiemas dar kaip tariant. Vokiečių kalboje į haim, o anglų kalboje į ham, Nottingham, ar ne? Tai tas ham, haim ir kaim yra tas pats. Tai yra pirminis, tai yra kiemas. Ir nuo jo, nuo kiemo neimami jokio, niekada nebuvo mokesčiai. Dirbama žemė, tai būdavo dalybos kartu su kaimynais. Kaimynas tai yra jau kiti kiemai, ne, pagal pačią, arba susėdai, susėdas, susėsti. Sodėtis, ne, irgi sodėčiai, ne, tie, kurie. Tai tada tos dalis buvo viena skiriama bendruomenės jau mokesčiams, karo reikmėm ir panašiai. Bet čia būdavo visiškai laisva valia, kaip nori, taip darai. Nenori turėti apsaugos, keldavo į kitą erdvę ir arba palikdavo tave už, reiškia, pilies erdvės ir tu ten ką nori daryti. Pagal bendruomenės taisyklės ir susitarimus kisdavo, nes žmonių augdavo, didėdavo ir ten jau kitos taisyklės. Aš savo knygai smulkiai paaiškinu. Trečia būdavo bendra žemė visos bendruomenės arba tautos nusavybė, skirta tik bendruomenės poreikiams, dažniausiai viešiems. O tai čia šiuo atveju ir paėmėjau haim, kur apgyvendino tos pačios giminės nariai. Tas lotynai vadindavo pagus, iš čia ir pagonis, nes nepriėmė tos romėniškos religijos ir romėniškos tvarkos, kuris tapo vėliau bendrinis visiems, kas neprimdavo romėniškos ideologijos pagonis. O senaja mūsų kalba yra labai gražus žodis, vadinasi gautė arba gavę. Tai yra sena, nebetu išliko gauti tik tai pas mus, bet tai buvo būtent tas per dvi gavę. Tai yra iš, ką mes gavome, iš protėvių, nes yra toks priežodis netgi, kad tu žemę nepaveldi iš tikrųjų, o skolinės iš savo vaikų. Tai vaikai gaudavo, nes mąstymas kitas. Kirioms gavėms arba gautėms apsijungus atsirasdavo gentis, kur moteris tenai gimdydavo, o gentims apsijungus į tautą atsirasdavo. Ir būdavo tam tikrų apeigų metų pavadinimas ir ženklas, totemas, būdavo išrenkamas. Ir to žemės būdavo dažniausiai, todėl labai lengva atrasti. Pagal miškus, miškelius būdavo atskiriamos ir akmenėmis. Ir tos žemės vadinosi margai, ribos. Išėjo ir mark grafystė, ir marko saugotojas grafas buvo. O tiesiog tie seni žodžiai yra bendriniai mums visiems, bet tik tai tie, kad mes pamiršom didžią dalį jų, kad tai yra tiesiog bendriniai žodžiai. Tie saugotojai būdavo markos. Margo. Mark grafai. Akmenų saugotojai tiesiog. Čia aš tiesiog paėmiau dar vieną iš to, bet praleisim. Ir pats savokas, ta pati savoka, apie kurią aš kalbėjau, arijas. Arijan yra daugelio kalbininkų suprantama kaip gebėjimas arba galėjimas. Galios, galėjimas, senąją kalbą, reiškia galios įjimą. Galia eina. Aš tai galiu. Kiek iš jūsų, žinot, aš, pavyzdžiui, kai paskaitai ruošiausi, tai aš atsisėdau ir tas visas iliustracijas užmiršau, man tiesiog norisi dalintis kažkom ir aš ten valandų valandomis, dienų dienomis, vakarų vakarais prasidėjau prie daug mokslinės literatūros, net nuovargėjau. Jūs iš to darbo, iš tos daros, kurią darote, jūs patiriate galę. Jeigu tu nepatiri galios, tu patiri silpnybę, vadinasi, tai nesi tu. Tai
graikų aristos, aristokratija, arti, čia graikų lietuvių, arti yra aristos, arti yra irgi vienas iš sinonimų, senaja persų kalba arta yra, tai aristos turėti savybės, turėti tam tikrą savybėm, kurios įgalina. Aš tai galiu. Bet tai yra galia. Jeigu tu neturi galios, tu neturi sielos. Arba tai nėra tavo. Ir sanskrite tas irgi yra sąvoka arta arba artijos. Pas mus išliko kita sąvoka arti. Karalius Artūras, jeigu jūs pasižiūrėsit, kuris buvo iš Sarmatijos, iš Ježygės genties, dar kitaip mes ją žinom kaip jotvingį, Artorius. Jo taip vardas yra trečiam, ketvirtam amžiui rašytas Artorius, aš į savo knygą įdėsiu visą šitą irgi istoriją. Ir Artos draugas buvo. Todėl ir ten, kuris tvarkėsi, buvo laikomasi tų taisyklių, kurios buvo priešingos romėniškai. Tai aša, senasis principas, kas mokinosi kiek budizmo, avestų, tai yra aša, kuri dar senąją formą įrašoma irgi kaip arta. Tai yra konceptas. Kaip tai tu esi, yra erdvė, kuri konceptas tai yra būdas. Vat būda, būdas išreikš save gali. Tai arta yra teisingai atliktas darbas, ar ne, kuris teisingai tai būdavo pamatuojama, ar tai teikia gyvybę, ar tai teikia mirtį. Ką tavo darbas teikia tam? Ką tavo mintis teikia? Gyvybę ar mirtį? Gėrį ir blogį, aš minėjau, sąvokų pirmasis, kurios turite išbraukti, gėris ir blogis iš savo kalbos, nes gėris yra geras gerti, o blogis yra blago, bhaga, bless, tai yra palaiminimas. Ne, sukeistos sąvokos lietuvių kalboje, blogis ir gėris semantiškai turėtų būti pašalintos ir gyvata ir mara, mirtis naudoja. Tai va ta arta, teisingumas, tiesa, satija iš jo vėliau kilo ir jos priešybė buvo drauga, drui. Drakonas su to netgi žodis susijęs yra, tai yra kreivas, melas. Ir netgi sąvoka arėjas būdavo, kai į karą einantis, ar ne, būdavo Zeusas arba Tėma, tai pridėdavo sąvoką, kai supykdavo arėjas. Tai yra tuo metu jisai atlikdavo darbą, kuris du dalykus darydavo, arba suteikdavo gyvybę, arba suteikdavo mirtį. O nes mes šiai dienai valgome mirtį, kad gyventume. Pavyzdžiui, aš valgau obolį, obolis miršta, aš gyvenu. Tai kur mirtis, kur gyvata, na? Bet bus diena, kai mane valgys obolis, ja, ir jisai bus gyvas, o aš būsiu miręs. Čia yra gyvata ir mirtis, du dalykai tikri. Ir vat būtent tas arėjas yra būtent tinkamas gali atskleisti, tik tai kuriai. Mirčiai ar gyvata. Ir čia aš netgi įdėjau vieną pinigėlį, kuriame, jeigu žiūrėsite, galima atrasti net Gedimino stulpų prototipus būsimus 150 metai po Kristaus, kuris save įvardino kaip artas draugas. Yra va, čia graikiškom romdėm arta. Ar aša. Aha. Ir kitoj pusėj užrašyta žodžiu, sąvoka surišta su arta. Ir tas atvaizdas, krikščionis būtent paėmė šitą paveikslą kaip šventąją dvasį pavaizduoti. Tai yra, aš dabar tiesiog jį išversiu, nes aš su zoroastrizmu kažkiek tai domėjausi labai ir negaliu aš be vestų, be žaros aušros, bet jie nesupranta, nes jų veiksmažodžiai išnyko. O mes kalbam tą pačią kalbą, nes jie išėjo iš mūsų, atėjo į kitas tautas, į kitas gentis ir tą pirminę kalbą jie pamiršo. Bet kadangi mes kalbėjom pirminę ir mes nebuvo niekur išėję, pas mus ateidavo kiti. Romėnai, kokie latinai, germanai, vėliau, slavai, jie tas kalbas, sakykime, kažkiek tai
pamiršdavo, o mes išlaikėme. Vadinasi, ši čia yra pirminė erdvė, iš kurios išėjo, tik tiek, kad mes labai traukiamės. Ta erdvė aš jums pačioj praskaitos pradžioj rodžiau, galite prisiminti Juodosios ir Baltijos jūros, Auksinės ir Sarmatų jūros. Taigi dabar aš tą išversiu šventąją dvasią iš tikrųjų. Tai du sparnai, ar ne? Vienas sparnas žodžiai, kitas sparnas darbai ir į gale yra mintis. Nes tu maitinės mintimis. Tai ta dešinė ranka yra pakelta į viršų palaiminimui, kad išlaikytų mūsų mintis ties aukštesniais dalykais. Ir pakreiptų asmenį, tai yra aša, į kelią padangę, dangus nuo žodžio dengti. Ne? Jeigu tu savim dengi erdvę, gyvybę, visi ją jaučia. Tai tas dangaus kita sąvoka. Tai nėra atitrūkusi erdvė, kurioje gyvena angelai, besda žaibais per kūną ir panašiai. Tai, ką neopagonis daro, tiesiog kopijuoja katalikybę labai sėkmingai ir indoktrinuoja visiškai svetimų sapnų toliau žmonės. Su Trinkūnu teko bendrauti, aš vis piktas, nes jam sakė, man istoriškumas nesvarbu ir dabar darysim taip, kaip mes norim. Baisu man buvo su jo bendrauti. Greit nutrūko mūsų bendradarbiavimas. Taigi, tas padangė, dangus nuo žodžio dengti. Padangė yra valgala, vėlgala. Aš po to parodysiu to. Ir gyvėlių galas kažkoks. Gale vis tiek. Galva pas mus yra, ar ne? Galas prasideda pas mus galvoje. Ne kojasi. O viskas kitaip. Visai kitas veidrodinis pasaulis. Kitoje rankoje jis laiko žiedą, kuris esi, tai, ką tu pažadėjai, žadas, ar ne? Žodis yra žadas. Žodis tai yra įkvėpimas, įkvėpimas tai yra vedimas, veda, ar ne? Ir tai yra daram, dharma, daras, darimas. Ne? Tu, tai, ką pažadėjai, tu turi užbaigtame rate, gyvybės rate arba mirties rate. Jis primena arijams ar matams, tiesiog senajam avestose yra vartojama savo arijams, jog visuomet turi įvykdyti savo žadą. Na? Žadas tai yra būtent žodis ir aš visą laiką sakau, netgi naudoju šitą savoką, kol aš tyliu, mano protas miega, kai aš prabylu, mano protas pabunda. O tai žodis yra žadas, kuris būdina ir atveria vartus galios. Arba uždaro. Sparnai susideda iš, jeigu pažiūrėsi, trys ten viena joda tokia dalis, bet trys tokios sluoksnių. Funkcijų. Ir tie yra triskelė arba trikelė. Tai yra gyvatos mintis, gyvatos žodžiai, gyvatos darba iš kitos pusės priešingai. Mirties mintis, mirties žodžiai, mirties darbai. Nėra gėrio ir blogo. Čia aš aiškinu, kas yra šventoji dvasė iš tikrųjų. Vidurinis apskritimas, iš kurio kyla tas žmogus, kuris apskritai neturi pabaigos, bet visi teratai neturi pabaigos, ženklina am ir žinybę, kaip aš, om žinybę. Ja, tas amžinasias žinias, kurios niekada nepranyksta, kurios visą laiką, jas labai lengva pamatoti. Jas suteikia gyvatą arba jos suteikia mirtį. Dvi juostos mato tokie kaip ragai, kaip neštuvai, ne? Tokie neštuvai. Daug aiškiau būtų turbūt. Tas dvi juostos, beje, pas mus juostos irgi būdavo, irgi dvi gubos visokios įvairiausiai, ir raštai skyrės. Taigi, tos turė buvo kelius, kurioje aša arba drauga, ar ne, susiduria. Tai yra vienas gyvatos pasirinkimai arba mirties pasirinkimai. Taigi, dvi juostos ženklina šriamišką dvilypumą vienyje, kuri patiria, patirti, tyrinti, nepatiriauti, o patirti. Ir tada atskleisti, reiškia, leisti. Leisti iš kitos pusės sielti. Aš Eglei Žalčių karalieniai paaiškinsiu tą mūsų kalbos veidrodinį principą. Bei mokina žara, aušra, jo, žara, vakaras mirtis, aušra, rytas gyvybė, ne. Šitų dviejų dalykų ir mokina tas pasiekėjas. Ir čia buvo visiems aiškiai, visai bendruomenė, visiems arijams,
suprantama. Tu žiūrėdavai tą šventąją dvasę ir tu suprasdavai. Ir netgi jeigu jis Aleksandro Makedoniečio filmą, aišku, ten turbūt pritemta kažkiek, bet būtent šitas paukštis, sakalas, šitie sparnai yra pavaizduoti pabaigoje filmo, kai virš jo galvos ten. Jo, tu gali pasirinkti, ką tu yra į gyvatą, ar tu mirti aplink save. Ir aš čia iš knygos dabar trupučiuką ištraukų tokių. Tai va, tikrovė tai yra tai, ką tu gali rauti, tai yra tai, ką tu gali judinti savo galį. Buvo tas dvilypis pasaulis. Aš ten eilėraštį pradėjau, kuriame buvo sąvoka esiras. Tai yra esaties pasaulis ir visur jisai vartojamas su priešdėliu esu. Tatai tu esi. Tai yra esiru, esaties pasaulis. Tai yra dabarties pasaulis, išlikęs kaip lietuviška esatis, rusiškas jėst ir jėst, valgyt to pačiu. Lotyniškas este ir aestas, dar kitaip gyvybės metas vasarą. Antras dalis yra vanir. Tai yra pasinerantis, išnykstantis, praėjęs. Tai gali būti beje ir ateinantis, nu, kaip vaizdiniai pasaulis. Išlikęs kaip lietuviškas vanduo ir nerti. Angliškai vanish, rusiškas vada ir nirek, dar kitaip metas žiema, mirties. Ir mėnulio būsenų pavadinime, kurios yra bendrinės visom tom senosiam kalbom, pavyzdžiui, bilingas, ar ne? Tai yra pilnatis, tai yra buvimas. Rusiškas, lietuviškas būti, angliškas being. Visuose kalbuose. Bytos, būtos, graikų, egiptiečių net kalboje. Toliau antras, dvilypis pasaulis. Delingas, tai yra dėl čia, dilimas, nikimas. Angliškas, delyt, mes naudojam šitą žodį, pamirždami, kad tai dilimas lietuviškas, lygiai tas pats. Tai yra mėnulio pavadinimas, viena iš aušros ar bežaros dalyvių. Senovės slavų dėlo delyt, dėlot, dalyt, čia senaja slavų, delyt, irgi naudojamas dalint. Lietuviškai dilti ir dalinti. Tai yra, ta kalba yra bendrinė, bet mus nori, kad mes neturėtumėm bendrinės, nes tada vištos tarpusavį vienam narve pradeda peštis. Taigi, pasakose, visuose milžinai atskleidžia būtent esminį dalyką, mokšą. Mokša tai yra tavo galios atskleidimas. Ir esmė, kad ta žemė taptų žydinčių sodų. Ir aš tokį užsirašiau Tritolemo mintą, bet aš įtariu jo neskaitysiu jau. Aš galėsiu jį atsiųsti, jeigu paprašys. Ten būtent yra apie darbą, apie žmogų, kuris pasirinko žmonės visą pasaulį paversti sodų. Ir čia vienas galbūt iš sprendimų, kur mes ieškom, bet jis guli po akimis mūsų. Ir aš siūlau tas šventas graitas, kur sodinti. Tai yra būtent mes turim paversti žemę sodų. Kas graikų kalboje atitinka kosmosas. Atsiųsiu, atsiųsiu. Ir dabar aš tiesiog parodau tą erdvę dar kartą istorinę, tai yra hiperborėja Sarmatija. Labai seni žodžiai, kas domisi mistika, kas domisi paslaptingais dalykais, aš tiesiog įrašiau. Erdvė, kur yra Sarmatija, buvo vadinama ir hiperborėja graikų. Visur. Visur graikai, jeigu sakydavo hiperborėja, tai būdavo Sarmatijos šiaurinė dalis. Tiesiog. Tai Sarmatija yra dabar maždaug iki Maskovijos. Nu, iki Maskvos, va taip grubiai. Baltijos jūra, Juodoji jūra ir Vislos upė. Ir iki Maskvos tai buvo ta senoji Sarmatija, kurioje būtent ta kultūra formavosi. Tai yra Eglė Žalčių karalienė apie tai daug pasakos. Ir dar tas kraštas žinomas kaip hiperborėja. Ir aš tiesiog įdedu iš tam tikrų, čia yra Klaudijos Ptolemėja, tai yra pirmas, antras amžiai po Kristaus, ką jūs čia mato, tik tai tie, kad išleista 16 amžiai. Tai perleista. Bet savokos yra paimtos iš antro pirmo amžiaus po Kristaus, iš Aleksandrijos bibliotekos. Čia jis graikiškai, kas mokat, gali perskaityti bazilisi sarmatais, karališkieji sarmatai. Ir hiperborėjai sarmatai. Ja, tai aš čia upė Ra. Ratas, ar ne, labai svarbus žodis. Tai va ta Ra,
Upė šiai dienai yra vadinama Volga. Tai vat už Volgos prasidėdavo hiperborėjai sarmatai. Aš tiesiog naudoju istorinius dalykus, istorinius dokumentus, aš nenaudoju 20 amžiaus politinių veikalų, kurie nieko bendro su istorija neturi, bet su siaurai politiniais uždaviniais, kaip Vilniaus universitetas, kur ten dar vakaruose galėtų atrasti keletą tokių rimtų. Čia tiesiog Kudergo dar hiperborėjas reiškiasi Svetija, Lietuva, ten irgi Moskovija, Rusija, Baltoji. Tai Pskovas, Rusija Baltoji, Baltarusija buvo Pskovas, Pskovija vėliau. Jo, tai kurie intelligentium labai est, tas latiniškas est, apie kurį aš ką tik kalbėjau. Tai yra senosios hiperborėjų tautos. Švedai, bet tai yra tie švedai gotai, gudai ir panašiai. Ir dar vienas iš įdomiausių dalykų, ta sarmata yra sueiga, susirinkimas, vartojimas, bet ten, kur sarmatija yra tik tai prie sarmatijos sąvoka dažniausiai Europa, čia yra jau 16 amžiai istorija, bet kaip minėjau, antro amžiaus duomenys, antro amžiaus iš Aleksandrijos knygos. Sarmatija zynė, tai vat būtent sąvoka Europa yra randama, kad sarmatija yra Europa praktiškai. O ir sarmatija Azija, tai yra centras visos kultūros. Ir čia vat kamputėje yra hiperborėjai tie patys. Jeigu pasižiūrėsite, tai hiperborėjai sarmatai ir panašiai. Prie rap, už Dono, čia šiuo atveju už Tanai supės, tai už Dono, už Kievo prasideda hiperborėjai. Gaila, kad nieks nesidomi istoriniais šaltiniais, pas mus politiniais labiau. Naciją reikia kurti, ne tautą. Tai va, čia šiuo atveju irgi galima atrasti sarmatiją gimnaziją ir sarmatiją europinę, čia iš Vatikano šiuo atveju duomenis ir panašiai. Tai vokiečiai iki pat 19, tai aš einu prie to, kad arijai, sarmatai tai yra tiesiniai žemdirbiai moteriška, iš tos moteriškos rasės, čia vokiškas grafikas, išsivystė kilo indai, medai, trakai, lietuviai, slavai, gotai, keltai ir panašiai, po to iš jų vėlesnė germanai, po to islandai, danai ir galiausiai čia visiškai naujadariai anglai, galim paskutiniai pabaigoje pabaigti. Dar vienas išskirtinis bruožas yra, aš šiaip prieš piramidės, bet yra Rivijaus kronika, kuri 1387 yra išleista ir yra prašymas, kad katedra nugriaunant buvo per kūno šventovę. Tai yra, to šventovės yra bendrinės tam tikros, nes jeigu bažnyčios, mes pažiūrėsime, jos jungia romėniškus karo kelius. Ne? Kryžiuočiai visi, kryžiaus žygiai vyko per tas romėniškas, tais romėniškais keliais. O mūsų šventyklos jungia mūsų dangum, su žvaigždėm, su šviesuliais, su kosmos, galime vardinti, bet sodas taip. Ir dabar padarė, čia aš tą prašymą neskaitysiu, toks fizikas Sinkus, va čia kairiai pusėje medinę piramidę padarė. Tiesiog paėmė pagal apibrėžimus, jisai pasižiūrėjo, kiek tos uolektis reiškia ir panašiai tos matos. Ir grinai viens prie vieno pastatė tą piramidę iš medžio. Fizikas Sinkus, galite paieškoti internete, atrasite daug rašo labai apie mūsų praeitį irgi. Tai įdomiausiai, kad jeigu mes paimsime Irano arba šitų Zoroastrizmo šventyklos, čia aš kai dešiniai pusiai pavarto, irgi panašus laiptų be abejo skaičiai skiriasi kažkiek tai, bet principai tie patys. Ir kas Sinkus man įdomiai pasakė, kad jos buvo statomos, ten prašo, kad būdavo deginamos vaškinės ugnis, kad žinotų, kuris laikmetis yra. Bet vidurėje, va ta aukščiausia vieta, jisai sako, pagal jo teoriją, kad buvo skirta garsų. Aš įmesiu po to YouTube'ą, kas norėsit, galėsit pasiklausyti. Yra Egipto piramidėse, irgi panašus kambariai, panašių išmatavimų yra, jeigu mes imsim šitos skaičius. Tai dydžio, tai jie yra akustiniai. Pagal Sinkų tai yra garso. Kažkokiu būdu, kaip garso stiprintuvas į žemę, į išorę. Ir jeigu dideli pastatytai būtų įspūdingas garsas eitų nuo šitos vietos. Tai va, aš tiesiog paėmiau kitą pavyzdį, kuris beveik tapatus mūsų,
Tai yra Tadžikistane išlikusio zoroastrizmo šventyklos, kurioje ir vienas Sagė Noma gyvena, Ferganos slėnis ir kitur yra nemažai tų šventyklų išlikų. Ir būtent mūsų bažnyčios, mūsų ne bažnyčios, o šventyklos, žodžio šviesa šviesti. Pagal pasakas mes save ir kildindavome. Šičia tiesiog paėmiau segę ir jeigu jūs tą segę išlankstysite, jūs matote tas piramidės šone, čia svastikas, viską, jūs gausit kažką tai panašaus į tas pačias piramidės. Tose segėse, jeigu 3D padaryt vaizdus, jūs gausite tas pačias, čia trečio amžiaus po Kristaus segę, jūs gausite tas pačias panašias piramidės, kaip aš minėjau, piliakalniai irgi yra. Ir dar kom išskirtinis, tiek Göbekli Tepe, tiek kitur, tai yra tiesiog šviesai stebėti, šventyklos. Ir trikelė, trys keliai. Apskritimas, aš jau rodžiau, visur eina apskritimai su to ratu, kurį laiko tas žmogus. Tai yra bendrinė pasaulėžiūra. Ir aš tiesiog dar vat iš įvairių šaltinių paėmiau, kur Egiptai, graikai senieji, romėnai, indai, gotai. Ir žemaičių, nu, šiuo atveju buvo paimta samogitas, žemaičiai yra tikėjimas ir supratimas yra toks pat. Yra, mes turėjom bendrinį tikėjimą, bendrinį supratimą, o kur dabar ta neopagonybė, tai jie yra, nieko bendro neturi dažniausiai. Nes, pavyzdžiui, kaip pasakė originalio, vat kairiai pusėje, ne krivis krivaitis, o kreivo kirvaitis. Matot, kreivė, kirvaito. Kai tu pasižiūri originalus, tu matai visai kitus pavadinimus. Tai kreivo krities, aš labai gerai tada suprantu. Tai yra žmogus tiesos. Tai ar ne, pamena, tiesa ar ta drauga, jisai žiūri, ką pas tavęs pašalinti. Kreivą, tai kas tau netinka. Kreivo krities. Aukurai mūsų tie dubenio, čia yra iš Turkijos nuotrauka, aš ten juodųjų archeologų forume turkų dalyvauju, jie sprogdina juos visus, nes pagal padarimus po kiekvieno iš tokio akmensų dubenio yra lobiai pakasti, lygiai tos pasakos, kaip pas mus viens prie vieno, bet tik Turkijai, tai yra hetitų palikimas, tai hetituose, mes, ką aš noriu pasakyti, jeigu hetitai išnyko apie tūkstantis, grubiai ten kokie šimtieji metai jau galutinai prieš Kristų. Ir šitie aukurai tenai turbūt irgi transformavosi kitas tas pakopinės jau daug. Tai pas mus išliko iki pat spėjama jau vėlia Gedimino laikais dar buvo statoma, tai yra iki 1300 metų po Kristaus. Tai yra mes buvom seniausiai saugotai šitos supratimo iš tikrųjų, šitos tautos, kuri buvo yra sunkiai įsivaizduojamo gylio, pločio ir aukščio. Ir kaip pavyzdys, tiesiog aš vieną iš senųjų patarlių, dievs davė dantis, dar senesnė aš turiu lotiniškai formai, tai vietoj dievs yra dieva, daugiskaitoj. Dievai davė dantis, dievai duos ir duonos. Dar kažkas tai tie. Ir atsiprašau. Jau, tai va čia didžiuliam raidėm, dievs davė dantis, dievs duos. Ir sanskritė yra tos pačios patarlės, graikų kalbo yra tos pačios patarlės, lotynų kalboje yra tos pačios patarlės. Tai ta tautosaka nutolusi, bet jinai mus jungia į vieną iš tikrųjų didžiulę tautą, kur mes esam saugotojai. Nu, kaip pavyzdys, vienas, pavyzdžiui, Spitama, tai senaja zen sanskrito arba vestų, yra būtent šventa. Tiesiog šventa čia. Pavadinimai lietuviškai, aš jau čia praleisiu, nes laiko vis mažiau. Ir kom ta pasaulėžiūra, nes žiūrėjimas į saulę. Ne? Pasaulė, aš įdėjau kaip tik į žodyną ištrauką, mes tą naudojam žodį labai seniai, ir tikėjimas. Pasaulė vyksta tik ėjimas. Tai kom skiriasi ta europinės šviesožiūra arba pasaulėžiūra nuo azijinės. Tai kaip romėnai priėmė tą azijinę ideologiją, tai va ta krikščioniška, krikščionybė yra azijinis reiškinys, nieko bendro su europinė neturi, išskyrus, kad jis naikina europinį pagrindą visą laiką. Ir kol tai neišnyks, to mes turėsim tą azijinę totalitaristinę, ne, tai tu esi, o tai yra Jėzus. Taigi, atgimstančiai Romoje krikščioniška sistema buvo senųjų taisyklių keitimas į naujus. Tai prievarta įvest
prievarta. Niekur tos taisyklės nebuvo įvestos taikiai. Tai yra krikščioniška kultūra, kultas su visais įstatymais, jis buvo tik per prievartą. Jo? Nėra pasaulio valstybės, nėra niekur, kur būtų taikiai. Įskaitant Romos imperiją, jis irgi buvo tik per prievartą įvestas. Visa kita mitai, kuriuos jums primetė kaip prisiminimus, nors tai nėra jūsų prisiminimai, jums yra primesti tie prisiminimai. Tai prievarsta įvesti romėniški įstatymai, okupuoto krašto per karus buvo išsekinama ekonomika, tada skola krikščioniška tikėjimo atnešusiai imperijai, iki imperinio nušvitimo pagoniškoje šalyje valstybės pagrindų būdavo asmeninė sarmata, dora, saužinė, ta arta, arija. Ir pareiga bendruomeniai buvo pakeičiama į pareigą katalikų bažnyčiai, paskirtam karaliui, nu šiuo atveju pasauliniam bankui ar dar kažkam, bet tai yra nieko bendro su tai neturintis dalykas. Bet nuosavybės teisė buvo paveldama, paveldėdavo, kad nu, toj krikščioniškai sistemai yra atneštoj. Tik vyriausias sūnus buvo turtas padalimas tik tarp sūnų ir kariniai sistemai buvo. O pagoniškose žemėse moteris galėjo pasirinkti, kas paveldės ir panašiai. Toliau dvasininkės šitoj sistemoje moteris negali būti, o tamsioj tai pagoniškai gali būti. Buvo okupuotų kraštų gyventojams suteikiamas tik aukštasis bažnytinis. Vilniaus universiteto istorijos fakultetas yra aukštasis bažnytinis, nieko bendro su mokslu neturintis išsilavinimas. Drąsiai sakau, ką Gudavičius su šituo Bumblausku daro, tai suteikia aukštai bažnytinį biblinį išsilavinimą, teologiją. Tamsioj pagoniškai buvo augdama žmogiškumas, filosofija, o po to amatas pagal prigimtinės savybės. Žiūrėk, kad jie netgi didžioji dalis nedirba, pabaigia universitetas pagal įgytą specialybę. Taigi, toliau civilizuotos Europos ir viso pasaulio centro tampa ne tavo, ne tai tu esi, o Roma, Jeruzalė, Briuselis šiuo atveju, Maskva gali būti ir panašiai. O tamsioje Europoje tas buvo žmogus, kur tu pasodini medį ir tai tampa pasaulio viduriu, pasaulio gale. Dabar aš trumpai, nežinau, Lietuvos pradžia. Lietuva buvo sulieta iš likučių Sarmatijos žemių, po ilgų kovų su krikščionybė, su azijine religija, ne su Europiniu. Ir dar pašalinti gotai buvo iš pradžių, po to vikingai, visi nesėkmingai kovėsi. Ir paskutinis buvo lietuviai. Tai buvo litingi, nobilis Langobardorum, kurie su Palemonu atvyko apie 1-3 amžiai. Ir Šapoka, būtent savo, jeigu atsiversi, turi ten leidimą, tai Šapoka dvi datas, 1009 metai ir 780. Kad Lietuva, bet jis šito pavadinimo neima, nes ten yra būtent literingiai ir ten valdovai, litai, lietai ir panašiai, kunigaikščiai įvairūs yra, bet tai yra dabartinė Prancūzijos Lotaringija ir jis todėl nepamini to archyvo. Aš turiu tą archyvo kopiją visą. Tai sulieta po to, kai vikingai, arba vitezei, arba variagai priėmė krikščionybę, sužlugo ir tada buvo sukurta Lietuva su vyties, ar ne, aš jau kalbėjau vyti, tai yra kareiviai, karan einantis, vėlaturiai, vėlės renkantis. Tai va. Ir būtent tas leičiai, laetis, jie pradeda karsovijai, neteisingai išversta karšuva, nes originalė rašo karsų vyti. Aš čia nematau karsuvos, ne iš to. Karsų vyti, karo vyčiai, tiesiog originalė rašosi, kaip jie tą karšuvą su šunim surišta ištraukia, aš niekaip iki šiol, aš jau ten karšuvoj bandau, čia aplink Tauragę, Šilalę tenai, baigit jūs, sakau, inkit originalą, karsų vyti. Tai va tie laetė, yra laečiai, tai buvo sąjungininkai romėnų, kurie nepriėmė krikščionybės, atsisakė jos. Ir atsiprašau. Ir būtent tapo leičiais Lietuvos pavyzdžiui, tai yra sujungta su lieta žemė. Kovai su krikščionybė, daugiau nieko. Lietuvių darbas buvo, jeigu žiūrėsim, tik karas. Daugiau tą praleisiu.
Vadas buvo Palemonas, originalus istorinis asmuo, čia jo pinigai yra, tą irgi praleisiu. Tai va, šita ideologija įsitvirtino Prūsijai po Herkaus Mantos sukilimo vadinama, jis nebuvo sukilimas, čia sukiltis negalėjo, jis kovojo už laisvą Prūsiją, čia tik tai vėl neteisingas pavadinimas, už laisvą Prūsiją nuo Šventosios Romos imperijos, nuo katalikų ordinų, nuo katalikų vienuolijų. Bet 1309 buvo uždrausta šitą. Svarbiausia, ką iš karto teutonų arba švenčiausios mergelės Marijos vienuoliai iš Jeruzalės padarė, jie uždraudė kalbą. Nes svarbiausia, čia while listed to deprive the nation of their dearest possession, they told. Kalba buvo uždrausta, kad būtų apsaugota nuo pačio brangiausio dalyko minčių. Gal čia tiesiog moksliniuose reikaluose visa šitas aprašyta tik tiek, kad Lietuva nepasiekė ir nepasieks, kol bus Vilniaus universitetas, katalikiškos teologijos fakultetas, nu, jezuitų gimnazija, kaip ten, kolegijai. Tai šiuo atveju aš tiesiog parodau faktą, kuriame 1309 metai įvardinti galim jau Prūsijoje pabaigą. Aš čia neįdėjau. Lietuvoj karai prasideda su Lietuva va, ir pergalingi karai 1305 irgi užfiksuota. Tai šiuo atveju mes randam tą sąvoką Basanavičiaus vėl ištrauktą, kai Vilniaus didysis Seimas vyko 1905 metais, jie priėmė kreipimas Rusijos aukščiausią tarybą, vokiečiai prisiminkit dar save, ar jis nevadino tame, ten daugmaž tik tai su hitlerinė Vokietija, ne, jau vėliau gerokai po 20 metų, tik tai grubiai 30, jo, taip Vokietijai taip įsitvirtino tas terminas. Tai žodžiu, kreipimosi pradžia, lietuvių tauta, seniausia ariškoji tauta, išlaikiusi iki šių dienų, seniausiai formai savo arišką kalbą, gyvena krašte, kuris ir dabar po vardu Lietuva yra jos žemė. Moksliški tyrimai parodė, kad pirmą ateimą tą kraštą lietuvių niekas čia negyveno, kad patys lietuviai išdirbo to šalies kultūrą ir kad paskiausiai atklydė iš rytų ir pietų, čia ortodoksai ir katalikai reikėtų įvardinti, jau atrado lietuvius tose vietose, kurie aptiko vidurinio amžių istoriją ir kurie dar vartė begyveno. Lenkų reikėtų vėl katalikų spaudžiamas, pietinės ir vakarinių lentės, getai, gečiai, jotvingiai ir prūsai ilgose, nuožmėse karėse pražuvo, bet mes esame gyvi, ta gyva siela, apie kurią šiandien ir kalbėjo. Aš pabandžiau tai pakelti trupučiuką, tą užmarsties kraistę ir tą pašalinti istorinę amneziją iš tikrųjų, kuri yra mūsų mintise ir parodyti, kaip viskas iš tikrųjų yra vientisa ir viskas yra sukurta, kad tu keistumėj viską gali. Jo. Ir bus antroji dalis apie nuo Jogailos iki maždaug šių laikų, kur peržvelgsim šio laikinę krikščionišką visą šitą pasaulį. Ir gal bus daug trumpesnė ta paskaitama, negu šita. Pasistengsiu jau. Nes tam mažiau viską kalbėti. Bet aš tiesiog norėjau, kad jūs patirtumėte tą pasaulėjų, tą pasaulėžiūrą, tą sielą, kurią mes turim. Kurią mes saugojam visam ateities pasaulyje. Tai va, dabar prašom klausimus, aš dabar to sustabdysiu įrašą, pažiūrėsiu, ar įsirašę. O, įsirašę.